Sūduvos Mantingos vyriausiasis treneris Tomas Gaidamavičius. Tomai, kas lėmė, kad po tokio įspūdingo pasirodymo Kretingoje, kur nušlavėt varžovus, galima sakyti ir taip, grįžot į savo teritoriją ir šįsik visai kitokios scenarijos rungtynės? Kitas scenarijus, sunkios rungtynės, labai prastai sužaidėm pradžią, 2 taškus gal per 5 minutes įmetėm, paskui teko vytis. Varžovai atvažiavo nusiteikę, ko ir tikėjomės, tikrai nesitikėjom, kad šiandien bus tokios rungtynės, kas buvo antrose, tai normalu, nes tai yra pliofai, pusfinaliai. Mes buvom tam pasiruošę, aišku, gale sėkmė lydėjo varžovus. 2 taškai vos per 30% perkopėt ir jau ne pirmas mačas toksai, ar čia aukšta ūgių netektis atsiliepė Antano Udro, ar dar kažkas, kas tai lemia? Nu, nežinau, pažiūrėjus video, aš galiu iškart pasakyti, galiu net nežiūrėjęs pažiūrėti, nu, tą prasme, iš pokrepšio, nu, keli metimai buvo tokie laisvi, reikėjo tik tiesiog susimesti ir tiek, nu, tai čia, bet apie tai niekas nekalbam, tiesiog žiūrim į ateitį ir viskas. Turėsit keletą dienų dabar viską apmastyti, pasiruošti ir Kretingoje laukia toks žudbūtinis mūšis, kas ten bus, tikitės pakartot tą patį scenarijų, kas buvo antram mače? Tikimės, važiuojam pergalės, tiesiog sekančios rungtynės Kretingoje, serija nebaigta, važiuojam laimėti. Ką tik Kretinga triumfavo Marijampolės arenoje, na ir kalbiname nugalėtojų komandos vyriausiai trenerį. Rimantai, sakykit, ar čia laiminga arena, kurioje laimite 2rą kartą šioje serijoje, ar kokios aplinkybės lėmė šiandien pergalę? Nežinau, tos išvykose kažkaip labai gerai atrodom ir tas sutvarkom su įtampa. Aš kaip sakiau prie tą kartą po rungtynių, kad namuose reiks susitvarkyti su įtampą po pirmų laimėtų rungtynių. Tai va ir nesusitvarkėm namuose, tikrai mumis, kaip sakom, išpurtė visiškai aikštelį visais klausimais, tiek gynybai, tiek puolime. O šiandien atvažiavome visai kitą komandą vėl. Tai kažkaip ramiai nusiteikę, kovoti, žaisti nuo pradžių kiekvieną centimetrą aikštelį ir matos, kad gavus viskas vėl. Na ir šiandien pajutome vėl Manto Ruikio jėgą. Sugrįžo po traumų jau Kretingoje, bet šiandien buvo tikrai didžiulė jėga ir 23 naudingumo balai šio veterano sąskaitoje. Ernestas Bružas, vienas geriausių taip pat sezono rungtynių, 17 taškų ir 17 balų. Turbūt šie faktoriai labai svarbus ir turbūt Mindaugo Stašio, na kaip be jo, turbūt indėlio. Ne, labai svarbus kiekvienas žaidėjas ir jeigu mums kažkas nesužaidžia, vieną dieną yra labai sunku iš karto. Tai Ernestas, kad sužaidė, tikrai mes laukiam sezone ir tikėjausi šios gerus sprendimus atlikdavo aikštelėje, tiesiog negalėdavo užbaigti metimų. Tai šiandien demetimai jam sukrito, labai džiaugiuosi už jį, tikiuosi, kad demetimai sukris. O Mantas grįžo ir aš dar noriu jo geresnio. Aš matau, kad jisai dar turi potencialo grįžti dar geresnis ir tikiuosi, kad namuose bus geresnis ir galėsim pasiekti pergalę lemiamą. Kalbant apie lemiamą pergalę prieš pusfinalio seriją, daugelis Lietuvos krepšinio specialistų pasisakė prognozėse dėl šios pusfinalio poros baigties. Na ir absoliuti dauguma prognozavo Sūduvos pergalę. Vienintelis Kazys Maksvytis savo kraštiečiams skyrė laimėjimą. Kaip nudžiuginsit Lietuvos rinktinės vyriausiai trenerį? Nieko negaliu prižadėti, galiu tik prižadėti vieną dalyką, kad kovosim iki galo, stengsimės. Mes nebuvom favoritai nei su Žalgiriu, nei su Telšiais, niekas su mumis nespėjo. Tai mes einam tokie kaip nefavoritai, džiaugtis krepšiniu ir net gale 2 minutės likus neteisėms sakau, žiūrėkit kokias atmosfera. Fainiai gyventi dėl tokių dalykų gyvenime. Tai stengsimės kovoti ir kazį įrodyti, kad kretingiškai gali žengti dar toliau.